Ar yra daug iš čia esančių atėję pažiūrėti Jėzaus? Gal kas atėjote pažiūrėti Liudo išgirsti? Mėlėjai, iš tikrųjų, jeigu norite gyvenime pamatyti Jėzų, neįmanoma ateiti ir sakyti: Viešpatie, mes dabar darome asmenukę. Viešpas nusišypso ir mes padarome asmenukę. Ar galima tai padaryti asmenukė? Galima. Su šito ponu galima, o su viešpačiu asmenukė nieko nereiškia. Ir sunku pasakyti, ką šie graikai galvojo. Ar norėjo asmenukės su šiuo garsiu, pagarsėjusiu pranašu, ar tikrai kažkas turėjo būti giliau jų gyvenimuose. Realiai galima rasti tokias iškabas, pavyzdžiui, neliesti. Galima tik pažiūrėti. Šiandieną Liudas parodė mūsų savo nuostabėje dukrytę ir sakau, visiems nelieskite, galite tik pažiūrėti, tik klebonas per metrą gali prieiti. Bijom visokių bakterijų ir bacilų. Jokau, iš tikrųjų, mėlėji, pirmoji mintis, norėdami prieiti prie Jėzaus, reikia būtinai paliesti. Jeigu tavo gyvenimas nepaliečia per tavo pašaukimą, per tai, kur tu giliai įsodintas, įmerktas į savo gyvenimą, savo pareigą, šeimą, ką tu darai, jeigu tai norėsi, kad atsakyti, žinok, tai yra tik asmenukė su Jėzumi. Be palietimo, be apčiupinėjimo per savo gyvenimą tau Jėzus bus sunkiai prieinamas. Jeigu nueitumėte tais laikais į šią vienintelę šventyklą, artinantis prie didžiųjų kolonadų buvo 13 užrašų graikų kalba virš 1,5 metro ilgio. Jeigu nežydas toliau peržengs šią liniją, yra mirties bausmė. Ir vienas iš tokių užrašų, jeigu lankysitės Stambule, tai yra Rytų archeologijos muziejus, galite pamatyti 1,5 metro Jeruzalės šventyklos užrašą: negalima peržengti šventyklos prieangio slenksčio. Ir graikai atvykę, jie negali peržengti, todėl šaukiasi: ei, ateikit padėti mums, kaip nors pakvieskite, kad galėtume padaryti asmenukę su jūsų Jėzumi. Ir mes nežinome, galbūt tai buvo gilesnės mintys. Antroji mintis. Tikriausiai daugybę naudojame išminties ir priemonių, kurios padeda jums saugotis. Vyrai rūko, kad geriau apsisaugotų, ne? O ką moterys darosi? Tepa kiaulės taukus, ar ką jūs tepate? Nežinau, tikriausiai ir nepalimų aliejų. Taigi yra apsaugos. Mėlėjai, ši mintis yra tokia. Dievas sako, kiek tu apsaugosi, tiek tu prarasi. Tik apmiręs grūdas gali duoti vaisių. Ir mūsų gyvenimą reikia gyventi. Mielosios, būkite gražios, saugokitės, o vyrai mažiau rūkykite ir viskas vėl bus ko gero gerai. Antroji mintis – save saugoti dangui, atiduoti pilnai. Eikite, darykite, šypsokitės, kurkite. Apstu, negalvokite apie karą. Kaimo klebonas draudžia kalvoti apie karą. Ten bus parašyta, kada nors prie durų, kas galvo apie karą, negali peržengti mirties bausmį. Negalvokite. Jūsų kūryba turi būti pilna. 30 metų galvojate ir po to praeis gyvenimas su grūdu sveiku paleistų į dangų. Trečioji mintis. Trečioji mintis, Jėzus sako pas, kada mane pakels, aš jūs patrauksiu. Taigi, mėlėji, mūsų patraukimas į Jėzų yra su prisilietimu. Prašykime, kad Dievas leistų prisiliesti prie jo ir kad mes būtume jo patraukti. Tikėjimas yra toks rimtas dalykas, kad tikrai reikėtų daug daugiau ir jūsų pašaukimai gyvenimo jūs privers prieiti prie Dievo labai konkrečiai. Ir tai sudėtingi dalykai, kartais net mūsų netektys, mūsų sudėtingi asmeniai gyvenimo momentai, jie leidžia tiesiog priglusti prie Dievo Sūnaus. Mums neužtenka pabūti prie jo veido, mums neužtenka tik pamatyti jį, o kad tai geriau išgyventumėte, laukime didžiosios savaitės. Ši didžioji savaitė, kur artės nuo kito sekmadienio, mums taip pat turi būti įspūdinga. Pagal šventimą didžiosios savaitės, ypač be abejo verbų sekmadienis,
Didysis penktadienis yra privalomas vienas iš dviejų katalikų bažnyčioje pasninkas ir maisto kiekio truputėlį sulaikymas. Didysis šeštadienis švesime vakare 8. Be galo džiaugiamės, kad šiuo metu prašė ir bus retransliuota mūsų mišios tiesioginė transliacija ir per Lietuvos ryto televiziją, ir per Marijampolės televiziją, ir be abejo mūsų kanalus. Taip pat Velykų rytas. Kad būtumėte gerai numigę ir gerai žiūrėtumėte viešpatį prisikėlusį, darome 9 valandą. Berods tą dieną dar laikrodis jums padės suklysti arba tiesiog geriau išgyventi. Mėlyje, šis laikas labai rimtas. Kaip švesime šias Velykas, taip save traktuokite tokio lygio su krikščionis. Ir jeigu kartais tai bus jūsų ateimas retas, jūsų širdies priglūdimas prie šių paslapčių, kompensuos jūsų visas praktikas, nepraktikas, būkite tie graikų kilmės, tikintieji, prašykite vieni kitų, kad padėtų pamatyti Jėzų. Ir Jėzų gali parodyti tik tas, kuris yra patyręs, o Jonas evangelistas sako aiškiai, mes jį matėme, mes jį lietėme, mes su juo gyvenome ir mes liūdėjome, kad visa tai, kas yra rašyta šiuose šventose knygose, yra tikra. Ir jeigu surašyti visus Dievo sūnaus darbus, tikriausiai pritruktų ir knygų. Popiežiaus Pranciškaus mintys apie mūsų viešpaties paieškojimą, tai buvo pasakyta praeitą sekmanį per viešpaties angelą. Mielasis, tu dažnai matai Kristų. Kristų, kuris pastebi ir rodo giliasias savo sutinkamų žmonių net intencijas, mintis parodo. Kartais sutiktas Kristus paskatina susimastyti apie savo gyvenimo netvarką. Žinok, Jėzui nėra paslapčių. Taigi jis mato tavo širdį. Toks sugebėjimas tau gali kelti nerimą, juk niekas nėra tobulas. Visi esame nusidėjėliai, visi klystame. Jei viešpats naudotų mūsų silpnybių pažinimą tam, kad mus pasmerktų, gi niekas negalėtų būti išgelbėtas. Viešpats savo pažinimu naudojasi ne tam, kad kaltinančiai baksnotų į mus pirštu, bet kad apkabintų tavo gyvenimą, kad išlaisvintų tave iš tavo nuodėmės, tiesiog tave išgelbėtų. Jėzus netrokšta mūsų teisti. Jis nenori rašyti mums jokio nuosprendžio. Jis nori, kad ne vienas iš mūsų nebūtų prarastas. Viešpaties žvilgsnis nėra mus apakinantis, sustabdantis švyturys. Tai maloni žibinto švieselė, sako popiežius Pranciškus, padedanti žvelgti savyje gėrį, suvokti blogį, kad jo malonės padedami galėtume atsiversti, tiesiog pasveikti. Jėzus atėjo ne pasmerkti, bet išgelbėti pasaulį. Pagalvok apie save, pagalvokime apie kitus. Prašykime viešpaties, kad išmokytų mus ir visus gailestingo žvilgsnio matyti kitus taip, kaip jis mato mus. O Marija, padėk mums trokšti vieni kitiems gero. Meldė popiežius Pranciškus ir kaimo klebonas. Amen.